Sveiki, o Dieve, kaip nebemoku filmuoti. Sveiki sugrįžę į mano naują vlogą. Norėjau pradėti vlogą, iš tikrųjų labai seniai jau nefilmavau nieko. Tikiuosi dabar girdis geriau, galvoju, pamiršau mikrofoną, visiškai nieko nebežinau, kaip ką daryti. Tiesiog galvoju, pradėsiu greitai vlogą, nors žinau, dar turiu milijoną nepabaigtų seniau editint vlogų, bet galvoju, tokia faina proga pradėsiu, sugrįšiu į vloginimą ir į normalų gyvenimą, nes šiandien išlaikiau savo paskutinį egzaminą. Aš jokios buvo pavogta vasara, nes visą birželį, liepą, ypatingai liepą labai intensyviai mokiausi ir šiandien aš jį išlaikiau. Paskutinis egzaminas CompTIA Security Plus, bent jau kol kas dabar, artimiausiu metu neplanuoju daugiau lyg ir gal nieko mokytis, nes šitas egzaminas buvo visai sunkokas. Dieve, tikiuosi nesimato, bet biškutį. Bet aš po kiekvieno egzamino truputėlį nubraukiau ašarėlę, bet tą laimės ašarėlę, nes visai daug darbo, ypatingai čia buvo labai daug darbo, daug mokslo, tai labai džiaugiuosi išlaikius, jau kai laikiau, iš tikrųjų biškiau galvojau, kad jau nelabai, nes tikrai tokių buvo sudėtingų klausimų, buvo 4 tokie uždaviniai, tai nelabai žinojau, kaip ten padaryti, bet pavyko. Ir grįžtu su dar vienom gerom naujienom ir terpsiu čia. Tik nelabai seniai iš tikrųjų, prieš gal kokį mėnesį surinkau 1000 followerių. Yeah. Ir su manim susikė viena batų gamintojų kompanija, Vivaja. Ir jie man pasiūlė pristatyti batus jums, man pačiai išbandyti. Tai aš negaliu patikėti, bet tai yra pirmas video, kai aš turiu video partnerius. Tai čia įterpsiu, kokius batus jie man davė išbandyti ir kokia mano visa nuomonė, atsiliepimas ir šiek tiek apie juos. Tai čia įterpsiu mažą video. Taigi, norėjau pristatyti savo šiandienos video partnerį ir šio kanalo pirmąjį partnerį, tai yra batų gamintojas Vivaja. Jie su manim susisiekė ir man pasiūlė išbandyti keletą jų batų. Ir pagrinde, dėl ko ir buvau labiausiai patenkinta, tai yra jų rudens kolekcija, nes jau rugpjūčio mėnuo ir čia Amerikoje truputėlį pas mus buvo sene vėliau ateina ruduo, bet kiek žinau, Lietuvoje ruduo tikrai ateina nuo rugsėjo mėnesio. Buvo labai smagu išbandyti. Ir kitas įdomus dalykas, aš kai ieškojau vestuvėm batų, šiaip vieni iš batų, kurios galvojau įsigyti, tai buvo būtent Vivaja, nes esu girdėjęs, kad jie yra labai patogus. Dabar jau net ir žinau, kad yra patogus. Tuoj palaukit detaliau, papasakosiu, kas Vivaja yra. Yra ekologiškų batų gamintojas, tai yra eco-friendly, aukštos kokybės, stilingi batai, kurie įdomus faktas, kad jie yra padaryti iš daugiau nei 6 plastikinių butelių. Dar ir jie naudingi gamtai. Ir kitas smagus labai dalykas, ką Vivaja daro, tai beveik visi jų, net beveik, sakyčiau, visi jų dizainai yra pagaminti tokie, kurie neišeina iš mados, galima sakyti, tokie stilingi, klasikiniai. Taip pat jie yra lengvi ir kvepuojantis, kas yra svarbu tiek žiemą, tiek rudenį, tiek vasarą. Tuoj palaukit, papasakosiu detaliau apie kiekvieną batų modelį, kurį aš gavau. Iš tikrųjų, kiekvienas batas yra labai patogus, nes turi viduj padą, kuris labai minkštas ir prisitaikantis prie jūsų pėdų. Kaip ir jau minėjau, kad jų stilius yra toks, kad jie tiks visur ir visada. Atidarysiu pirmus rudeninius batus. Jie vadinasi Regina Pro. Labai net ir, sakyčiau, lietuviškas vardas, kaip Regina. Nors šitie, pavyzdžiui, Regina batai, vadinamieji, atrodo tokie kaip kojinė, bet jie yra pagaminti taip, kad jie nepraleistų vandens. Jie padengti taip, kad tas vanduo neperšlaptų jums kojos, kad neįsigertų. Jeigu jūs ieškote batų, kurie būtų patogus, nereiktų keisti kas metus, nes tiesiog išėjo iš mados ir pat būtų naudingi gamtai, nes kaip jau minėjau, jie yra pagaminti iš plastikinių butelių, tai tikrai siūlau
patikrinti jų svetainę. Patikrinu, jie siunčia ir į Lietuvą. Siūlyčiau aplankyti jų svetainę ir jeigu norite patogių, kokybiškų, ekologiškų ir gerų gamtai batų, tai tikrai rekomenduoju Vivaja. Tai taip pat aš turėsiu nuolaidos koduką, tai dar galite ir gauti nuolaidėlę. Tai nuolaidėlės kodą dėsiu aprašyme. Keliaukim prie kiekvieno bato, dar tuoj parodysiu. Tai gerai, pradėsiu nuo mano pirmų batų, kuriuos aš bandžiau tikrai ir kaip jau sakiau, labai mane sužavėjo, kad jie yra atrodantis klasiškai. Tai jau kaip minėjau, jeigu ieškosiu darbo, tai tikrai manau, kad mano bus labai naudojami šitie batai. Šitie batai vadinasi, kiekvienas batas turi pavadinimą, kas man labai yra miela, tai vadinasi Michelle. Tai kaip jau minėjau, Michelle turi tuos labai patogius ir pristaikančius prie jūsų pėdos padukus, tą kulniuko paminkštinimą. Ir kas labai dar gerai, ypatingai kartais būna platesnė koja ar ką, tai jie labai lengvai prisitaikantis prie pėdos, galima jos net perlenkti. Ir jeigu keliaujat, manau, kad labai patogu, jeigu turit mažiau vietos, net į rankinę galima jos įsikišti. Ir kitas labai, man atrodo, geras dalykas, ir aš su šitą problemą labai dažnai susiduriu, kad jie išsitepa, jie atrodo medžiaginiai ir logiška, vaikštai lauke, būna lietus. Tai juos gali tiesiog įmesti į skalbimo mašiną ir išplauti. Pirmoji tokia pora. Ir antroji batų pora vadinasi Kristina. Sakau, labai lietuviški net vardai. Ir pažiūrėkit, kokie mieli batukai. Jie vadinasi, dar kitaip juos vadina snikerina. Tai čia kaip bateliai, tos balerinos sumaišytos su snikeriais. Ir jie turi tokią šilkinį paviršių, labai atrodo gražiai. Juos irgi gali vis nešiot labai ir prie kažkokio laisvesnio stiliaus, bet ir prie puošnesnio, ir jie labai irgi patogus. Atkeliauja su 2 raišteliais, galima juos ir sumiksuoti. Aš dabar tiesiog įsidėjau taip, kad parodyt, kad galima tiesiog kurti savo dizainus ir taip siunti foto, kur kiti žmonės būna su visokiais kaspiniukais, perliukais, prisideda, tai fantazijai ribų nėra. Kitas dar labai smagus dalykas, kad jie taip pat labai lankstosi ir jie yra be galo lengvi. Kai užsidėjau ant kojos, tokia tikrai labai patogu ir net nustebau. Vėlgi viduj tas toks paminkštintas padukas, kas tikrai dar suteikia patogumo batam. Ir vėlgi šitie batai yra skalbiami. Vienas dalykas, kuriuos aš šitos batus jau ir mačiau iki tol, tai kad juos nešėjo Bela Hadid, tai juos išgarsino, tokius turėjo tokios pačios pilkos, baltos, kaip čia skaitos, spalvos ir juodos. Ir galiausiai artėjom prie pagrindinio šio Interpo žvaigždės, yra teisingiau 2 žvaigždžių, rudens kolekcija. Kaip jau sakiau, šitie vadinasi Regina, tai bet aš galiu vadinti lietuviškai Regina. Pažiūrėkit, labai patogus jų kulnas, toks ne per aukštas, bet kartu ir labai elegantiškas raudonas padas, labai patogus viršus. Kaip jau minėjau, jie yra, atrodo, kad medžiaginiai, bet yra pagaminti, kad neperšlaptų. Tai jie padaryti taip, kad jūsų koja tikrai būtų sausa ir nesušlaptų rudenis. Ypatingai Lietuvoje yra labai aktualu. Jau minėjau, labai gražus ir visai, sakyčiau, toks unikalus kulniukas ir labai laisvai besitempiantis, toksai kaip kojininis viršus. Ir palaukit, ką jie turi. Kas mane tikrai labai sužavėjo ir buvau žiauriai patenkinta, kai sužinau, kad gausiu dar ir tai, ką galite įsigyti taip pat jų svetainiai. Dar ateina tokiam gražiam maišiukė. Tai čia būtų, jie vadinasi leg warmers, tai čia, kad jūsų koja šiltesnė jaustųsi. Ir ką jūs galite padaryti, aš sakau, terpsiu dar ir video, kaip atrodo, turite batą 2 viename. Norite aulinuko, yra aulinukas, bet užsidedate ir wow, žiauriai kietas dalykas, žiauriai man patiko, kad labai toks
universalus tada batas patampa. Ir labai taip pat kokybiška medžiaga, minkšta. Kitas įdomus faktas, kad tokius batus tik rudus nešiojo Oprah Winfrey, tai manau, kad daugumą jūs tikrai žinote, kas yra Oprah. Tai va. Wow. Ir paskutiniai, dėl kurių buvau labiausiai patenkinta. Čia kaip skaitytus travel boots, tai kelioniniai batai Everly. Tokie yra su paaukštinimu kaip po mini platformytę, bet neapsigaukit, tikrai vėlgi labai patogus ir padarytas tas paminkštintas vidus, besitampantis viršus. Vėlgi atrodo medžiaginiai, bet yra padaryti taip, kad jūsų koja nesušlaptų. Nors atrodo šitas batas labai didelis, jis yra iš tikrųjų labai lengvas, kas vėlgi man rudenį yra labai svarbu, nes tie tokie didesni batai būna, kad labai greitai pavargsta pėda vien nuo to svorio. Vaja panaudojo jų naują technologiją pagaminti tam padui. Tas padas sugeria, kai einate tą tokį svorį, padarytas taip, kad jūsų pėda jaustus labai patogiai ir nesijaustų, kad jūs einate su net ir kulniuku. Pėda jaustis be galo patogiai, net ir jei kažkur vaikščiotumėt, kur nebūtų labai lygus paviršius. Ir palaukit. Dar vėl šitie batai, iš tikrųjų turiu idėjų, kad prie visų batų galima tai padaryti, bet jie turi tokius vėlgi vadinamosius leg warmerius, tai jie yra netgi 3 spalvų, balti, rudi, bent jau man atsiuntė ir juodi. Ką su jais galima padaryti, tai tiesiog vėlgi šitie leg warmeriai padaro tokį stilių truputėlį kitokį, unikalesnį, galima taip, galima, kad būtų užmauta. Ir vėlgi čia ne tik tais atrodo gražiai ir stilingai, bet jūsų kojos netaip šąla. Tai vėlgi, kas manau, rudenį, kai pradeda darytis žvarbu, vėsu, šalta, tikrai labai yra smagus ir aksesuaras ir taip pat labai naudingas. Šitas labai epizodas vis tiek išsitempė ilgiau negu tikėjau, bet tikiuosi jums buvo įdomu pamatyti iš tikrųjų ir išgirsti apie šitą brandą. Pakomentuokit, ar esat buvę girdėję apie šitą. Aš tai sakau, jau buvau girdėjus ir žinojau ir žiūrėjau net. Vėlgi, jeigu ieškot patogių, ekologiškų, gerų gamtai, patogių, neperšlampamų batų, užsukite Vivają ir nepamirškit pasinaudoti mano nuolaidos kodu. Taip, gerai, grįžtam į reguliarų epizodą. Tai grįžtam į reguliarią programą. Ačiū Vivajai už nuolaidos kodą, už tai, kad su manim susisiekė, kaip man tokiam dar mini mažiukui kanaliukui yra žiauriai fainas jausmas, kad turiu pagaliau kažkokius partnerius, kad žmonės vertina mano kažkokį tai kūrybinį tą dalyką. Nežinau, keliavam į reguliarų vlogą, nežinau iš tikrųjų ką parodysiu. Aš kaip ir norėjau tiesiog užfiksuoti visą tą momentą, kaip aš jaučiuos po egzamino, nes dabar dar sunku suvokti, kas vyksta. Bet žiauriai, aš sakau, pagaliau man prasidės vasara, turiu artėjančią kelionę į Lietuvą, tai galėsiu ramiai ten pabūti su šeima, su draugais, pradėti planuoti kelionę, dar vieną kelionę. Tai turim dar suplanuotą kelionę į Japoniją, kur jūs irgi jau pasimsiu ir tikiuosi, kad galėsiu susieditinti daugiau, gal su šiek tiek mažiau edito galvoju daryti. Kad jūs pasidės labai jau sunki kamera. Tikiuosi dabar sugrįžti į šiek tiek reguliarų režimą, stengsiuos daugiau pavlogint. Ir aš turiu labai daug senos medžiagos, kurią, kaip minėjau, metų pradžioje, kur paleidau blogą, kad turiu tokį norą įsiugdyti, tokį įprotį, kad visus pradėtus darbus užbaigti. Tai aš tikrai truputėlį, jeigu nepyksit, bet įterpsiu ir tų senesnių vlogų, nes man labai bus pačiai smagu prisiminti, kaip pernai planavom dar vestuvės, ruošiaus ir panašiai. Nes noriu pradėti naujų, prasidės darbo paieškos, jeigu gal įdomu kam, kaip čia sekas darbo paieškos, gal pasidalinsiu kažkiek, jeigu kam įdomu, pakomentuokit. Sunku dar suvokti, nes aš jau buvau taip įpratus, kad kiekvieną dieną paskutinį mėnesį buvo pamokų klausimai, skaitimai, testų darimai ir čia dabar galvoju šeštadienį,
ar sekmadienį. Labai daug testų išsprendžiau, tai wow. Mano darbas smagu, kad atsipirko, tai dabar galėsiu džiaugtis vasarą. Gerai. Užteks čia plepėti. Turiu vieną dalyką, ką norėsiu tikrai padaryti, bet gal padarysiu rytoj. Tai yra, aš nežinau, kiek kam įdomu, pakomentuokit, jie visi pabaigtų, kaip turiu visą maišą prikaupus. Jo, norėjau tiesiog užfiksuoti šitą momentą, nes šitas egzaminas buvo labai sunkus ir kaip aš jaučiu, aš nežinau, man atrodo, bet noriu sieną šakinėti. Gerai, einu, nusiraminsiu, sulauksiu Adomo ir nežinau, gal eisim sportuoti, gal pasimsiu jūs, nes seniai nerodžiau, nors labai nieks nepasikeitė. Tiesiog noriu sugrįžti į vloginimą. Tai gerai, keliauju toliau su šio vlogu. Žinai, kad šitas įjungtas? Nematau, nieks neįjungta. Tiesiog kalbėki kažkokie. Žodžiu, pirma dalis buvo be kalbų, nes neįjungiau mikrofono, aišku, aš didžioji vlogerė. Kada? Ne, tai tu įrašinėjai, kai išlaikėjai, ne, egzaminą. Aš įrašinėjau ir aš su garsu aš neįrašinėjau dabar, kai norėjau paimti, sakau, grįžo Adomas iš darbo ir aš norėjau jo išimti darbą. Paimti iš tavęs reiktų interviu, ne? Aš nežinau, aš iš savęs ėmiau interviu, kai tik išlaikiau. Aš norėjau, koks tavo mintis, kai aš pasidalinau savo mintim. Ai, tu aptarei visą egzaminą, ne? Biškiuką. Aš tiesiog sakiau, kad mokiaus labai daug paskutinį mėnesį, ypatingai paskutinę savaitę. Tiek, dar gyvenime nesumokysis. Jo, su tokiais testais, kur daug koncentruotos informacijos yra, tai mokymosi, tu turi intensyvinti mokymasi iki tam tikro taško, kur jau tu practice testus pesini apie 90% kažkas tokio. Jo, bet sunku buvo, labai džiaugiuosi, kad nebereiks. Bet kadangi tos medžiagos tiek daug ir klausimų bankai dideli, tai pastovų 90% išlaikyti vidurkį. Jo, nepaminėjau, kad išlaikymo balas, kad turi surinkti 83% iš visų klausimų. Ten jų metodologija. Bet metodologija dar skiriasi. Nėra, kad 8-3%, bet tarp 7-8 ir 8-6% priklausomai, kiek tavo sunkus egzaminas, kurį jie pamatuoja pagal tai, kaip ten tas variantas egzamino, kokia balų distribucija yra, žinai. Tai. Plus yra keli nevertinami klausimai, kuriuos testuoja kontroliniai. Pirmą kartą atsidariau ir žiūriu parašyta, kad kai kurių gali nevertinti prieš tokie. Kas čia vyks? Kodėl tu nagus sustatėjai ant tokių mini šachmatų? Aš darau savo mini veiklas, tai spalvoju nagus. Gerai, čia viską iškatint reikia. Svarbiausia, kad tu apsiverktum, būtum apsiverkusi. Aš nefilmavau, kai aš apsiverkiau, bet sakau, nuverkiau posmelį, nes visada labai džiaugiuosi. Kadangi baigės egzaminas, reiškia, bus smagesnis savaitgalis. Bus vasara ir gali kažką pavadinti. Sveikinimai. Tai gerai, einam kažką veikti ir šiandien nebus sportų, papmelavau jūs. Nebus. Rytoj bus sportas. Taip. Žodžiu, bet čia toks kelių dienų gal bus vlogelis. Taip. Nežinau, kur stiksim vėliau. Labas rytas. Aš jau ketvirtadienis, kaip greit šią savaitę eina. Po paskutinio karto, kai išlaikiau egzaminą, daugiau nieko vakar nefilmavau, tai galvoju, šiandien truputėlį pafilmuosiu. Šiandien nieko labai kol kas nenusimato, nes šiandien yra darbo diena ir aš tiesiog dirbu. Ir šiandien filmuosiu truputėlį TikToko, aš visur keliu TikTok'e, Instagram'e, YouTube shortuose, trumpesnio formato video. Tai šiandien nusifilmuosiu ir jūsų jau matytą batų interpėlį. Gal pasimsiu kartu, kaip atrodo iš šono tas visas mano filmavimas, nieko labai ypatingo. Turiu tiesiog ten, kur mūsų yra atskiras kambariukas, kaip mini setuką, bet čia jaučiu reiks ir čia atsinešti, kur truputėlį daugiau dienos šviesos ateina. Man geriausias virtuvės apšvietimas. Tai šiandien pafilmuosiu, bet gal išplėsiu truputėlį ir daugiau, nes savaitgalį turim planų, varysim iki Cape Codo, tačiau tokia vieta Massachusetts'e, populiari, kur yra paplūdimiai. Tai varysim iki paplūdimio. Aišku, turim paplūdimių ir čia arčiau, bet ten kažkaip
gražesnė gamta, gražesnė aplinka, gal švaresnis vanduo, nežinau. Tai varysim iki Cape Codo, ten dažnu atveju kažkur užsukam, kažką pavalgom, tai gal pasiimsiu jūs dar kartu ir tada, nes čia jau kiek beliko dienų, šiandien jau yra ketvirtadienis, egzaminą laikiau antradienį, kaip greitai bėga laikas, tai negaliu. Atrodo, lyg ir mėnuo liko vasaros, bet ir, na aišku, dar aš išvykstu rugpjūčio gale į Lietuvą, tai vėl tas truputėlį sutrumpina. Paskui buvo parduota vasara. Nieko daug nespėjau nuveikti, nes visą Liepą šventai kiekvieną dieną buvo skirta mokymais. Ir kažkodėl šiandien valgyti noriu, nežinau, gal reikia pasidaryti avokadą toks. Nu, nežinau, reikia čia biškutėlį dar padirbti kol kas. Ir tai keliaujam šiandien su manimi tokia, paprasta diena, aš dar net nespėjau nieko susiruošti, reikėtų pabandyti pasiruošti. Tai gal einu pasimsiu jūs, biškai padarau dar porą dalykų ir einu truputėlį atrodyti reprezentatyviau. Čipsai. Keliaujam su šia diena. Ir taip, aš žinau, kad aš truputėlį ekstra, bet kadangi dirbu iš namų, tai vis tiek noris pasyviau žmogum, tai mėgstu pasikvėpinti ir aš čia turiu, protas čia vadinasi kompanija Scentbird, tai čia tokia kvepalų prenumerata, kur tu gali gauti kas mėnesį, kas 2, kas 3, kaip tu pasirenki. Pradžių gavau truputėlį daugiau, bet dabar jau pristabdžiau, tai atsiunčia tokius kvepalus, kuriuos šiaip gali įsidėti, palaukit. Jo, Scentbird. Tai čia toks šiaip yra, ne kiekvienas ateina, bet kas kažkiek, arba jeigu brangesni kvepalai kaip šitie, tai ateina tokiam, kur gali nustatyti, kad nepurkštų. Tada. Tai turiu keletą tokių kvapų. Mėgstu aš tos tokius labiau gal ir žinomus ir kartais tokius paprastesnius, kaip, pavyzdžiui, labai patiko ir vis dar turiu Arianos Grande Ari DKNY, man rodos, Delicious Apple ar kažkas tokio. Visai labai seni, bet labai gaivus kvepalai. Užsinorėjau pabandyti tokių įdomesnių, gal šiek tiek prabangesnių kvepalų. Tai turiu ten porą kitokių, bet šitie visai patiko. Čia yra, nežinau kaip tart, Montale, Paris ir Bubble Forever. Tai iš tikrųjų kvepiu kaip guma. Nežinau, kiek čia prabangiau ar ką, bet faktas, kad kvepiu tikrai kaip guma. Kartais ne iki galo patinka, kartais gal priklauso nuo dienos ar ką, nes turi tokį kartais poskonį, kuris šiaip, bet tikrai dabar kvepiu kaip guma. Ir yra vieni tokie cinamoniniai, tai bet aš juos dabar prisilaikau gal rudeniui, aš juos gavau pavasarį anksti. Tokių man visai užtenka, nes tu labai neįsipareigoji, gauni įvairių, kartais ne visi labai geri, turėjau vienus, kur tokius. Bet paskui, kai jau baiginėjos, pradėjo patikti. Tai žodžiu, mano toks naujas atradimas iš tikrųjų, kad gali gauti įvairių pabandymų kvepaliuko. Nežinau, ar siunčia į Lietuvą, bet man čia tai labai patinka. Gerai, užtenka plepėti, reikia dirbti. Sutiksim vėliau. Ruošiuos filmavimui, galvoju, kad noriu karbanų, tai dabar atrodau. Tai dabar filmuosiu truputėlį savo to trumpo kontento video. Tai jeigu kam įdomu, nueikit mano TikTok'e, bus ten labai daug cringe. Aš sakau, ten gyvenu atskirą gyvenimą. Instagramą turiu vieną naują, turiu vieną tokį mano asmeninį, vieną ten daugiau su rūbai susijusi bus, galvoju padaryti. Tai o jie atrodau kaip ūkininkas. Dar su tais plaukais. Žodžiu, gerai, labai nenoriu užsivėlinti, tai
ruošiuos greit, susiruošiu, biškį pasidažau ir eisiu filmuoti. Sakau, pabaigsiu, mokytis bus laisviau, bet aš sugebu susigalvoti savo darbų. Gerai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Naujovė mūsų gyvenime. Pradėjom gerti. Kokią naujovę? Taigi gėriam kažkada irgi. Negėriau aš niekada. Ką aš bijojau? Vandens prikaups raumenys. Nieko aš nebijau, aš tiesiog nežinau, kad reikia gerti. Tai bet įdomas, ir aš po to jau pažiūrėjau, kad visai yra daug kitų gerų dalykų. Stovėkit ant tausterio. Ir mes geriam neįprastus siūlomus 5 gramus, bet 10. Nes žiūrėjom vieną mokslininkę, kuri sako, kad 5 gramai eina raumeni, bet jeigu norit protiniai veiklai, tai reikia apie 10. Tai... Kontrolinė grupė 10 gramų vartoja prieš placebo, tai 10 gramų efektyvi dozė, kad kognityvinė veikla pagerinti. Mūsų yra beskonis ir man vis tiek labai nepatinka. Normaliai. Čiau. Kažkaip vis tiek. Normaliai. Atrodo, kaip smėlį gertum. Jis ir neturi būti malonus labai. Diena prabėgo per greitai, tai šiandien tiek. Susitiksim. Arba poryt. Ne, tik biškutis, susitiksim ryt arba poryt. Good chips. 100 kemų. Esam Market Basket'e, truputėlį perkamės ir to į paplūdimį maisto. Čia dar visai įdomus skonis, čia dar ant sour cream visai gal. Palauk, miks blokuoju. Šitus mačiau, reklamavo, mini. Tai tu man nori pasakyti, kad sodimo daugiau šituose. Ir čia yra good chips. Ir the good chips. Melagi. Saturated fatą biškį mažiau 1 gramą. Bet sodimo daugiau. Tai aš nesuprantu tada. Ką tik apsipirkom vietus, aš iš vis dabar galvoju, net šiandien dar nelabai ką filmavau. Vakar pabaigiau filmuot batus. Tai šiandien yra penktadienis. Važiavome Market Basket'ą nusipirkti truputėlį dalykėlių rytoj į paplūdimį, nusipirkom truputėlį brepų, vaisių, vandens. Šiaip keistas žodis paplūdimys, ne? Paplūdimį. Paplūdimį. Tai dabar keliaujam pasimti maistą. Nors angliška alternatyva irgi. Beach. Šiandien įdomus labai kalbus. Važiuojam pasimti vakarienės, šiandien leidžiam savo, kaip čia pasakyti. Visada neleidžiam savo, ne? Tai turėjau minį, kad mes nevalgom praeintos vištienos kiekvieną dieną. Tai šiandien Kas antrą? Tai toks yra Dave's Chicken. Labai parodysiu juokingas jų logo su tokiu viščiuku. Vištiena, aišku, labai skani ir labai skanios bulvytės. Tai čia vienas iš tokių rodiklių, kodėl vis noriu sugrįžti. Skanios bulvytės yra labai svarbu, nes užpraeitą savaitgalį bandėm tokią naują vietą. Ne nauja, jinai Amerikoje yra populiari ir aš net nesuprantu labai kodėl. Raising Cane's. Tai nei vištienas skonio turėjo, nei bulvytės. Tai toks praėjo. Važiuojam pasimti skanios vakarienės, toks penktadienis, ramus, nieko labai. Kokie planai ryte? Kaip sekas rugpjūtis? Pagaliau, aš jau minėjau, jau prieš tai, kaip sekas, tai praėjo dar tik 8 dienas, bet sakau, man rugpjūtį prasidėjo vasara pagaliau, bet ne visai, nes yra deadline'ai su reklama, kurią jau matė, tai su batais, nes jinai buvo priekinė. Nieko, atsigriepsiu, kelionė į Lietuvą laukia, jau milijoną kart minėjau.
Bet nenori tu važiuoti į Lietuvą. Man nepatinka pakavimosi procesas. Pakuotis nepatinka. Jo. Gal nori man supakuoti daiktus? Aš tau padedu visada susipakuoti daiktus. Reiktų susimažinti kiekį daiktų, tada lengviau pakuotis būtų, ne? Vyrukam visada yra lengviau, moteriam, panelėm, merginom visada reikia ekstra, ten papuošalai, plaukų priežiūra, veido priežiūra, šiek tiek makiažo, tai užtrunka krauti viską daugiau. Jums ką, apatinius, kojines, porą kelnių, porą maikių ir viskas. Čia tu tik tiek apie vyrus, ne? Nes- Trusikus užsimauni, reikia pro duris mane. Nes tai taip tu pakuojas. Labai kompaktiškai. Trusikus, kojines, ne, ir viskas. Porą maikių, porą kelnių ir megztuką. Susitiksim, kai jau būsim Dave's Chicken. Aš parodysiu juokingą logą. Pokalbį viskas. Aš nekėjau dar ką nors. Aš rytoj galėsim šnekėti. Rytoj laukia ilga kelionė iki paplūdimio. Nefilmuosi, tu taigi ten greitai važiuosim, tada tu neturėsi, ką tu ten šnekėsi. Tas net greitai yra kaip minimum virš valandos. Nu, bet ten greitkeli bus, tai garsas bus didelis. Tai pasims mikrofonus. Mikrofoną. Tai gerai, susitiksim, kai pasimsim Dave's Chicken. Kaip bus skanu. Įdomi, kur dingo vakarienė. Nu kam tai? Ką? Nu tai Kur dingo šaldytuvas neuždarytas, Dieve, man. Įpilta fan? Įpilk. Pamiršau nufilmuot maistą. Aš įdėsiu foto, kaip maždaug atrodo. Jų maistas buvo labai labai skanus. Niekada nenuvilia. Man kreatina gera. O, su Fanta sumaišyt gali. Tai virš tiesiog, gal rimtai, jo, jau tiesiog fan. Aš jau bandžiau šitą variantą su Spraitu, su kola. Šiaip geras variantas. Nors šitas kaip ir neturi skonio, bet vis tiek kažkaip nemalonu, kai su burbuliukais susitirpsta, tai... Ui, kaip spraks. Mes mes čia. Ir savo sumeski viskas. Tai tiesiog paėmi. O, spraksiukai. Nežinau, matas nesimato, čia dabar nebespraks. Tai dabar nebebus. Gal besiraukančio veido, taip va, viskai kaip su smėliu sumaišyta. Ne, normaliai. Tikriausiai šiandien tiek. Susitiksim rytoj ir gal kažką ryt pavyks daugiau parodyti negu paskutinės dienas, nes šiaip man po egzaminų gyvenimas dar toks bardakas. Iki rytojus. Apgavau jūs. Sakiau, ne šiandien susitiksim ryt, bet reikėjo, pamiršau net, kad nusipirkom. Va. Visų labai išragauta, mūsų dar nieko. Ragavom tik tai skanolį, Dubajaus šokolado skonio, bet to labai patiko. Ir dabar pamatėm Market Baskete. Aš nežinau, kiek čia bus autentiškas ir tikras ir panašiai, nes 10 bagų žinau, kad būna brangiau dar kainuoja. Tai mes išbandysim Dubajaus šokoladą iš Market Basket. Kas čia dabar? Kodėl mums... Tai čia 4 plytelės, ne? Nu tai vieną dabar paimti. Biškiau Sucks. nusivylimą. This shit sucks, bro. Aš vieną letenėlį. Eilutę. Čia 300 kalorijų vienoj tai eilutė. Čia tau ne tas kvadračiukas, žinai, čia vieną plytą skaityk. Nu, pažiūrėjom, ar bus, kaip pasirodo, ar ne. Kodėl jis ne ten perlūžo? Ragaujam. Įdomu. Pats šokoladas gal. Įdomus tai niekada nebūna pozityvus vertinimas, ne? Tai mes ne pats ant išorės šokoladas atrodo toks biški cheap. Viduj įdaros, toks rastinėlis.
Va, toks mūsų market paskaito Dubajaus šokoladas $10. Norėčiau paragauti kažkokio, gal kokybiškesnį ir pažiūrėti, ar ten juos skemina, ar čia mus apskemina. Žodžiu, kažką apskemina. Tai žodžiu, susitiksim dabar tikrai.